Sveiki, mėlyje žiūrovai. Man labai malonu pranešti, kad mes jau visai neužilgo darėsime savo nuosavą servisiuką, kur galėsim, nu, tiksliau darysim visokius, nu, ir šiaip, ten prasme, ten, nu, darbus visus prie automobilių, išskyrus ten kėbulo darbus, tu prasme, ten varikliai, važiuoklis ir panašiai ten, visokie reikalai. Elektros ten šiek tiek, diagnostika tik tai gal ten, nu, kažkas, tu prasme, ne taip giliai ten labai, bet iš esmės jo, ir iš tikrųjų tai labai norėčiau daryti visokias modifikacijas, ten pavyzdžiui turbo projektėlį ir panašiai, tai, nu žodžiu, malonai kviečiame prisijungti prie mano klientų rato, kuris nėra didelis dar, taip kad jūsų pagalba iš tikrųjų labai reikalinga yra. Na, aišku, čia kas iš kokio Kazakstano žiūri, tai gal nelabai čia ką pagelbėsiu, turi nesipiešyki tikrai. Bet, nu, ta prasme, kaip čia, aš nežinau net kaip čia pasakyti. Ta prasme, jeigu reikia čia kažką sutvarkyti mašinai, tada ten, nesvarbu ten ką daryti ten, tai galit puiku puikiausiai kreiptis. Galbūt čiaip norėsit kas nors atvažiuoti, paplankyti mane, bet aišku, aš jau negalėsiu visus dienos tikrai skirti, nes, na, ta prasme, turiu kažkaip pats pragyventi, dirbti ir ir taip ir panašiai, bet aišku, žodžiu, esmėtume, kad tokia vietukė bus, kur galima bus kažką tai nuveikti, pasimatyti, nu, iš esmės, tai aš aišku, ten pagrindinė vieta man yra pragyventi, užsidirbti ir taip. Žodžiu, šiuo metu aš jau nebedirbu tam servise, kur anksčiau, dabar aš ten kitose patalbose šiek tiek irgi darbuojuosi po biškį, taip sakant, galima sakyti, laukiu, kol bus paruoštos mano jau tos patalpos, tai iki to laiko, žodžiu, irgi lengvu tempu, nu, ta prasme, po biškį ten tvarkau tas mašinas, ten ką reikia. Žodžiu, viskas turėtų pasisukti įdomią linkmę ir tikiuosi, kad man pavyks išgyventi taip, kaip aš čia galvoju, kad, nu, turėtų pavykti, nes visgi stengsiuosi gerai daryti ten visus darbus ir panašiai. Nors ir tų servisų yra milijonas, ten nežinau kiek ten visuose miestuose, bet kažkaip tai manau vis tiek savo klientų ratą galima pasidaryti, labiau kad, na, iš jūsų irgi vienas kitas kokie automobiliai vairuoja, kuris kartais būna, kad ir sugenda, ir, na, žodžiu, nežinau, bandysim taip gyventi ir galbūt viskas labai fainai seksis ir iški projektėlį judės greičiau. Aišku, tas įsivažiavimas taip gali būti auksai, netauks jau linksmas, bet tikiuosi gan greitai viskas pajudės, nu, ta prasme, susidarysim tą ratą, taip sakant, ir galėsim savo gyventi dirbti normaliai. Žodžiu, visais atvejais ir kanalų augimo ir mano gyvenimo ir panašiai turėtų būti prasme viskas fainas.